tiems susirinkusiems. Pirmiausia, didžiulės padėkos Jolantai Karpavičienei, Vytautui Gailevičiui ir kitiems, kurie prisideda prie šito festivalio organizavimo. Labai smagu, kad festivalis siekia vis didesnės kokybės. Nu, prie to prisideda ir tai, kad yra šita įžanginė paskaita, kuri leidžia mums pasiruošti geriau koncertui, nors mūsų čia nedaug ir koncerte galbūt irgi bus nedaug, bet tai, kad publikos nėra itin daug, leidžia mums koncertuoti mažesnėje salėje, kuri yra puikios akustikos ir žymiai labiau tinkama šiai muzikai atlikti. So, one and a half year ago, I gave a lecture about the influence of Italian music here in Lithuania. And this program is completely based in the lecture. Paskaita nuo Romos iki Vilniaus jau vieną kartą buvo išdėstyta čia valdovų rūmuose, maždaug prieš pusantrų metų. Ir koncertas yra praktiškai tiesioginis tesinys tos paskaitos. We will revise some historical facts from this lecture, but we will get in touch right away with the scores of the program, the concert that you'll hear in a few moments. Mes susipažinsime su kompozitoriais, kurie pristatomi šioje programoje, bet taip pat Rodrigo jums parodys kūrinių natas. So, there you go. The first thing that we should always keep in mind is the love of the Vasa dynasty towards music. Pirmiausia, ką reikia prisiminti, tai kad Vazų dinastija buvo išties didžiuliai muzikos mylėtojai. That's one of the sarcophag of the family in Krakow actually. Čia yra vienas iš Vazų šeimos sarkofagų Krokuvoje. Many members of the family of the Vaza are buried here. Nemažai šios šeimos narių yra palaidoti ten. I just showed this picture to our viola da gamba player and the single thing he said, oh, I think they liked very much music at the time. Visai neseniai Rodrigo parodė šį paveiksliuką mūsų violos da gambos atlikėjai, kurį girdėsit šiam koncerte. Pirmas dalykas, kuris pasakė, na, matyti, jie tikrai labai mylėjo muziką. Especially Sigismund, he was a huge music lover and he was bringing amazing musicians to work in the court as kapelmeisters. Ypatingai Žygimantas Vaza buvo mylėtojas ir kvietė į savo rūmus kapelmeisteriais dirbti garsiausius to meto muzikus. So kapelmeister is an expression. It comes of course from German. It means that's the person responsible for all musical production and activities in a certain environment. Could be a court, could be a church or whatever. Kapelmeisteris tai vokiečių kilmės žodis, kuris reiškia, kad žmogus užimantis kapelmeisterio pareigas yra tas, kuris atsakingas už visą muzikos komponavimą ir atlikimą. Ar tai būtų rūmų kapelmeisteris ar bažnyčios, bet jis yra viršiausia pareigybė muzikoje. So Giovanni Pierluigi da Palestrina was one of the most influential composers of all times. Giovanni Pierluigi da Palestrina, kartais vadinamas tiesiog Palestrina, buvo vienas įtakingiausių visų laikų kompozitorių. He was born in Palestrina, which is a very small city near Rome. Jis gimęs Palestrinos mieste, nedidelė miestelė šalia Romos. And he was one the main composer during his life of church music in Rome. Ir visą savo gyvenimą jis buvo vienas svarbiausių pagrindinių bažnytinės muzikos kūrėjų Romoje. The thing is so huge about Palestrina that you should know that Rome at the time was like invaded by Franco-Flemish composers like Orlando di Lasso. Tuo metu Roma
flamandų kompozitorių, tokių kaip Orlando di Lasso, invazija. So they were the great masters of music. They were coming to Rome, which was a fantastic culture base, of course, and they had the best positions. Flamandų polifoninės muzikos meistrai buvo išties labai puikūs kūrėjai ir jie vyko į Romą, tenai gaudavo pačias aukščiausias kompozitorių muzikantams prieinamas pareigas. And Palestrina was himself a pupil from Orlando di Lasso. Palestrina pats buvo Orlando di Lasso mokinys. But then Lasso went to, you know, to Munich, and actually Palestrina stayed alone as the best composer. Tačiau tuomet Orlando di Lasso išvyko dirbti į Müncheną ir Palestrina liko vieninteliu ir svarbiausiu, ryškiausiu polifoninės muzikos kūrėjų Romoje. And he was as well the founder of what we call nowadays the Roman school. So there you go, the big Roman school was had Giovanni Bellucci da Palestrina as his founder. Tai, ką mes šiandien vadiname Romos polifoninės muzikos mokykla, jos steigėjas yra būtent Palestrina. So now you know the importance of Palestrina, let's check the importance of these people that you see here. Kai aptarėme Palestrinos įnašą į muziką, pakalbėkime apie kompozitorius, kurie išvardinti aukščiau. This line is a line of kapelmeisters in the court of Vlad. Visi šie kompozitoriai tarnavo Vazų dvare kapelmeisteriais. These three, Stabile, Pacelli and Arielio, they were pupils, direct pupils of Palestrina. Trys iš jų, Stabile, Pacelli ir Anerio, buvo tiesioginiai Palestrinos mokiniai. That's amazing, no? Tai išties neįtikėtina. Pacelli is a guy that no one knows nowadays. Pavyzdžiui, Pacelli yra kompozitorius, kurio šiandien beveik niekas nežino. Most probably because he was 20 years in the Lithuanian Polish Commonwealth. Gali būt, kad jis nežinomas kaip tik todėl, kad jis Vazų dvare tarnavo 20 metų, tarsi Europos pakrašty. He's a fantastic composer. Jis yra nuostabus kompozitorius. Everyone who nowadays, my colleagues, when they come to play with us here in Vilnius, they get in touch, they don't know these names. And when they get in touch with names like Asprilio Pacelli, they are simply amazed by themselves, because they don't know this fantastic composer. Senosios muzikos atlikėjai, kurie yra baigę specializuotas senosios muzikos studijas, atvyksta čia į Vilnių groti kartu su Canto Ferrito. Jie nebūna nieko girdėję apie Pacelli, bet kada jie groja tą muziką, jie negali atsistebėti, kad tokio lygio kompozitoriaus jie nežinojo. Marenzio was not a pupil of Palestrina, but he worked in Rome quite a big amount of time. Marenzio nebuvo Palestrinos mokinys, bet Romoje dirbo ilgą laiką. Well, these dates represent the date, the periods when they were kapelmeisters here for the Vazai. Tiesa, tos datos, kurios parašytos po kompozitoriais, žymi kiek laiko, nuo kada iki kada jie dirbo Vazų dvare kapelmeisteriais. So, you see, Marko Skaki, the reason that we are here today, he was not a student, a direct student of Palestrina, but he was a pupil of Giovanni Francesco Neri. Marko Skaki, dėl kurio mes esame čia, nes jo vardo festivalis mūsų sukvietė, jis nebuvo tiesioginis Palestrinos mokinys, bet buvo Anerio mokinys. And he was a fantastic composer and the teacher, let's say, of Bartolomei Penkio, who replaced him as kapelmeister, and it was the first local composer after this huge line of Italians to take the position of kapelmeister. Skaki pats buvo nuostabus kompozitorius ir turėjo tiesioginį mokinį pasiekėję Bartolomėjų Penkelį, kuris po jo tapo kapelmeisteriu ir tai buvo pirmasis nebe italų kilmės kapelmeisteris Vazų dvare. So very good. Giovanni Pierluigi da Palestrina is known nowadays as the great kapelmeister of the Capella Giulia. Palestrina dirbo Capella Giulia kapelmeisteriu Romoje. The Capella Giulia nowadays is a choir of amateur people, but back then it was one of the
the best choirs in whole Europe. Tuo metu Capella Giulia tai buvo vienas pačių geriausių chorų visoje Europoje. It was the capella of St. Peter's Church and the responsible to perform the masses when the Pope was presiding. Šitas choras dainavo Švento Petro bazilikoje ir visada turėdavo giedoti tuomet, kada bazilikoje laikydavo mišias popiežius. So most probably this was back then the most prestigious position that a musician could have. Galima sakyti, kad tuo metu tai buvo pati prestižiškiausia pozicija, kokią galėjo gauti tuo metu kompozitorius. Very good. Now let's take a quick look in the score of the piece that we will perform from Palestrina. Greitai pažvelkime į vieną kūrinį, Palestrinos kūrinį, kurį atliksim šiame koncerte. So it's a very nice piece, Omanium Mysterium. Actually it's a piece for Christmas. Iš tiesų šis kūrinis skirtas kalėdų paslapčiai. You should know that almost all the music production to the church was composed upon a Latin text. Absoliuti dauguma bažnytinės muzikos kūrinių buvo sukurti lotyniškais tekstais. So even if you don't understand the music notation, here you see six lines, six voices. Matome, kad čia yra šeši balsai. And we have only five singers. Then what do we do? Bet kanto fiuta turi tik tai penkis dainininkus. Ką gi mes tuomet darome? We are doing exactly like they did back then. Mes darome tai, ką darydavo tų laikų muzikantai. When one singer was missing, was sick or whatever, it was right away replaced for either a cornet, if it's a woman, or a sacrament. A sacrament. Jeigu dėl vienos ar kitos priežasties trūkdavo vieno dainininko, jį pakeisdavo arba kornetas, jeigu tai yra aukštas balsas, arba barokinis trombonas. So this line would be performed by a trombone. Tai štai ketvirtasis balsas koncerte bus atliekamas barokinio trombono. Very nice. The second piece of Palestrina is a very nice one. Here you see something not intended. Čia matoma kitą Palestrinos kūrinį, jau nebeskirta bažnyčiai. It's a madrigal and the other one is a motet, because the motet is to the church, sacred music, and the secular music, we call it madrigal. Pirmasis buvo motetas, motetais vadinam sakralinės muzikos vokalinius kūrinius, o šitas yra madrigalas, pasaulietinis kūrinis. It's a fantastic five-voice piece. That we are performing with the organ and the five singers. Šį kūrinį atliks penki dainininkai palydimi vargonų. And there is a composer called Francesco Rognoni. Ir čia dar pristatysime jums dar vieną kompozitorių, Francesco Rognoni. That upon this madrigal, he wrote these diminutions. Kuris šito Palestrinos madrigalo pagrindu parašė šias diminucijas. So during the performance of the madrigal of the voices, I will be playing these diminutions. It's really very, very impressive. Tuomet, kai dainininkai atliks originalo Palestrinos madrigalą, Rodrigo gros Rognoni parašytas diminucijas arba gali pavadinti jas pagražinimais. And you should know I have chosen this piece because Francesco Rognoni wrote a treatise that's called Selva di vari passaggi. Kodėl buvo pasirinktas Rognoni? Todėl, kad jis parašė rinkinį, kuris vadinasi Selva di vari passaggi. In 1620 metais. Dedicated to the king of Poland, Grand Duke of Lithuania. Ir šitas rinkinys buvo dedikuotas Vladislavui Vazai, tuometiniam Lenkijos ir Lietuvos karaliui. So these diminutions are dedicated to your form Grand Duke. Taigi šitas diminucijos buvo dedikuotos mūsų buvusiam valdovui. Very good. So let's talk a little bit about each composer now. Annibale Stabile. So there you go. He was born in Naples. Annibale Stabile buvo gimė Neapolyje. He was the kapelmeister of these both churches, St. John Lateran and St.
Jis dirbo kapelmeisteriu dviejose Romos bažnyčiose. If you know a little bit about the rank of the church in Rome, they have the four major basilicas. Roma turi keturias pagrindines bazilikas. Saint John Lateran is the archbasilic, so it's the highest ranked. Švento Jono Laterano bazilika yra archibazilika aukščiausioje pozicijoje. And Santa Maria Maggiore is another one of these four papal basilicas. O Santa Maria Maggiore yra viena iš keturių popiežiškų bazilikų. So they in a profession in the music profession it's very hard to get a better position than that. Taigi muziko profesijoje sunku įsivaizduoti labiau prestižinės vietas dirbti nei šios bažnyčios. So you can imagine the quality of this composer. Vien tai byloja mums apie šito kompozitoriaus pasiekimus ir jo darbo kokybę. He reached the highest level possible in his career before coming to work to the Vatican. Taigi prieš atvykdamas dirbti vazoms, jis savo karjeroje jau buvo pasiekęs aukščiausią įmanomą tašką. There you go. Then he came to work to Sigismund in Krakow court in 1590. Ir Žygimantui Vazai jis dirbo Krakovoje vienerius metus. Luca Marenzio had a quite different story. Luca Marenzio istorija gana skirtinga. Because he also is born near Rome. Taip pat gimęs netoli Romos. He never worked to the church. Bet jis niekada netarnavo bažnyčiai, nedirbo bažnyčioje. Even he was a protege of Luigi d'Este, he was a very powerful cardinal. Nors jį protegavo labai galingas kardinolas Luigi d'Este. But he worked for several patrons in Rome, then producing not music for the church, but secular music. Bet iš esmės jisai kūrė pasaulietinę muziką skirtingiems užsakovams Romoje. So although this program is very much based in sacred music because the activities of the composers I chose here, we are not playing the church, so we have the possibility to play other than sacred music, and I chose a very very nice madrigal representative of Marenzio's work. Nors didžiąją programos dalį sudaro sakralinė muzika, dėl to, kur tarnavo daugumą šių kompozitorių, bet Marenzio atveju turi nuostabų pasaulietinį madrigalą. That's the piece of the previous composer, Stabile, of six voices, five voices, I'm sorry. Čia anksčiau minėto kompozitoriaus Stabile penkių balsų kūrinys. But the second voice is for a woman. I will be playing with the cornet. Antrą balsą gros Rodrigo kornetu. And the tenor voice will be played for the sacred. O tenorą balsą gros barokinis trombonas. And the idea is make the mission like they did at the back then. So we have to play, try to play in a way that we are really singing with the singers. Tų laikų instrumentininkai turėjo tokį atlikimo idealą groti kiek įmanoma panašiau kaip dainuoja balsas. And this is the madrigal of Luca by Luca Maria Marenzio. Čia Luca Marenzio madrigalas. I did like something that they were using very much not in church music but in secular music. I transposed this piece to a tessiture that is best for the singers. Šitas madrigalas yra transponuotas, pritaikytas tam diapazonui, kurį turi kanto fiorito dainininkai. And because of this transposition, we go very, very, very strange tonalities. It would be impossible to perform with the organ. That's why that's the only piece in the program we are performing a cappella, which is very nice because it changes the sonority and it goes towards like it was performed back then. Kadangi transponuotas kūrinys keliauja ir labai keistas tonacijas, kurias neįmanoma atlikti vargonais, jis bus atliekamas a cappella, be vargonų palydos, kaip dažniausiai buvo atliekami tų laikų madrigalai. Very well. After Marenzio, we have Asprilio Pacelli, was born in Vasciano, again, not far from Rome. He was a
Po Marencijo kapelmeisterio pareigas užėmė Pacelli, Asprilio Pacelli. He was a boy chorister in the Capella Giulia when Palestrina was the kapelmeister. So, kai Palestrina dirbo Capella Giulia kapelmeisteriu, Asprilio Pacelli dainavo ten kaip berniukas, diskantas. And you see that he was the kapelmeister in this German college and then in St. Peter's Basilica, so he was the guy that replaced eventually Palestrina. Galiausiai Pacelli pakeitė Palestriną Šventojo Petro bazilikoje. All that before. Ir visą tai iki atvažiuojant dirbti į Varšuvą, į Vazų dvarą. So Pacelli, in, you might not know this name, but in Poland he's really known and he's really respected. And in they even have have made a statue in his a tribute in the cathedral of Warsaw. Lenkijoje jo vardas labai labai gerai žinomas ir vertinamas, jam yra netgi katedroje pastatytas paminklas, monumentas. So let's take a look in the piece that he wrote. It's a very nice example of there you go, another six voice pieces. Šioje koncertinėje programoje skambės šešiabalsis jo kūrinys. And once again the sackbut is replacing one of the tenors. Ir vėlgi barokinis trombonas pakeis vieną iš tenorų, kurio trūksta mūsų dainininkų sudėtyje. That is, you should know that back then it was a competence that all cornet player and sackbut player had to have. It was very common to replace singers, and nowadays it's the same deal. So Miguel, our sackbut player, when I told him he has to replace a singer, he said okay, because it's one of the normal jobs of a sackbut player. Tikrai istoriškai pagrįstų atlikimų užsimantys muzikantai, jiems tai yra labai įprastas dalykas, groti vokalinę partiją ir papildyti dainininkų ansamblį. Very good. The next composer in the line is Giovanni Francesco Anerio. Sekantis kapelmeisteris Giovanni Francesco Anerio. So Anerio worked more in Rome. He stayed more there, so he's more known nowadays. Kadangi Anerio daugiau metų dirbo Romoje, jis gan gerai žinomas plačiai visoje Europoje. And you see he was as well a boy chorister at Santa Giulia as well kapelmeister St. John Latran. Jis taip pat nuo vaikystės giedojo Capella Giulia chore vadovaujant Palestrinai ir taip pat dirbo kapelmeisteriu Švento Jono Laterano arkibazilikoje. And let's take a look quickly what his music looks like. Pažiūrėkim, kaip atrodo muzika, kurią skambės. So that's the Nerio piece, you see it's written for three voices and the continuo. Tai kūrinys parašytas trim balsam ir baso continuo. And it's very nice as well because we are getting away from the tradition of polyphonic music and entering in the tradition of basso continuo with a much more vertical way to write and to perform. Su šito kūriniu mes po truputėlį atitolstam nuo polifoninės daugiabalsės tradicijos ir pereinam į kitą tradiciją, kurio baso continuo sudaro, reiškia, tą svarbų bosinį pagrindą. Here, the next composer in line is Marco Scacchi. Sekantis kapelmeisteris buvo mums puikiai žinomas Marco Scacchi. He was born in Galenzi, that's more in the north, but then he was pupil of Anelio. Jis gimęs ne tolokai nuo Romos, Italijos šiaurėje, bet jis buvo Giovanni Francesco Anerio mokinys. And well, he came quite early to work as violin player of the not yet king, but the prince Vladislav. Pirmiausia, jis atvyko į Varšuvą dirbti kaip smuiko atlikėjas Vladislavui Vazai, kuris tuo metu dar buvo ne karalius, o princas. And then I always think about this thing. How nice would be to be a prince. Kartais Rodrigo galvoja, kaip būtų puiku būti princu. He could ask as a birthday present, oh, father, could you give me a violin play? Okay, I will bring someone from Italy for you.
Jeigu jis būtų princas, galėtų savo tėvo karaliaus paprašyti, o tėve, gal galiu gimtadienio progą pasiprašyti, pasikviesti tų puikų muzikantą iš Italijos. And this guy was the great Marco Scacchi that eventually became master di cappella. Bet galiausiai po 7 metų tarnystės jis tapo kapelmeisteriu. So the piece we are performing is a very, very nice piece called Vobis Datum Est, this one, also 5 voices with the 5 singers. Šioje programoje skambės 5-balsis Marko Skaki kūrinys. It's fantastic music. You will, in this program, you will recognize the evolution from the Roman polyphonic music to the, as I am telling my friends, to the Polish-Lithuanian branch of the Roman school through all the dissonances of secondary. Šioje programoje jūs girdėsite evoliuciją nuo labai klasikinių Romos polifoninės mokyklos kūrinių iki to, ką Rodrigo vadina tokia lietuviškai lenkiška Romos polifoninės mokyklos versija, kurie girdėsim žymiai daugiau disonansų. Very nice. The last one of this line is Giovanni Battista Cocciola. Paskutinis kompozitorius, kuris mus atveda nuo Romos iki Vilniaus, tai Giovanni Battista Cocciola. You should know that this guy didn't work for the band. Šis kompozitorius nedirbo Vazų dvare. He worked for Leoną Sapiegą, so here in Vilnius. Jis dirbo Leonui Sapiegai, LDK kancleriui, čia Vilniuje. We know really very, very few about him, except that he's born in a little town near Rome. He was recruited most probably by Luca Marenzio. Mes mažai žinome apie jo biografiją, bet jis yra gimęs nedidelė miestelėje netoli Romos ir greičiausiai jis buvo pakviestas atvykti į abiejų tautų respubliką, į patį pakvietę Marenzio. And for all this period, so 30, at least 13 years, we think that he was working as kapelmeister of Leona Sapiega, who was the chancellor of the Grand Duke, right? So the most important court based in Vilnius. Taigi jis Vilniuje Leono Sapiegos dvare dirbo nemažai metų, mažiausiai 13, galbūt ir daugiau. Although he was let's say member of the Roman school, we can recognize many, many elements of the Venetian school in his music. Nors galima matyti Romos polifoninės muzikos įtaką jo kūryboje, bet taip pat labai aiškiai yra ir Venecijos mokyklos įtaka. And here you that's the piece of Giovanni Battista Cocciola who perform for you. Tai kūrinys, jo kūrinys, kurį atliksim šiame koncerte. And is a typical Venetian school piece. Tai yra tipiškas venecijietiškos mokyklos darbas kūrinys. Because you have one choir, so 4 voices. Mes turime vieną keturbalsį chorą. And you have another choir, ir 4 voices. Antrą keturbalsį chorą. So this kind of writings was very, very typical in Venice because most probably of the Basilican, the balconies of the Basilica of San Marco. Ir toks muzikos užrašymas labai būdingas Venecijui, greičiausiai dėl Švento Marko bazilikos Venecijui, kuri turėjo skirtingus balkonus skirtingose pusėse. So here we have one cornet, one soprano viola da gamba. Pirmąjį chorą atlieka kornetas, sopraninė viola da gamba. Tenor bass. Tenoras ir bosas. Soprano. Antrą chorą atlieka sopranas. Alto voice. Du alto balsai. This tenor is singing by the first soprano in the octave, practice that they were using as well with them. Neteisingai pasakiau, antrą balsą atlieka altas, trečią balsą, kuris yra užrašytas tenoro balsui, atlieka sopranas, oktavo aukščiau, irgi praktika, kuri buvo įprasta tais laikais. And the last voice will be performed by the sackbut with the continuo in the arm. Ir paskutinį balsą atlieka barokinis trombonas. So I would like to talk about 3 more pieces or composers. Rodrigo norėtų pristatyti dar 3 kompozitorius ir darbus. There is a piece that I put in this program that's called the Surrexit Pastor Bonus by Orlando Di Lasso.
Šioje programoje girdėsite ir Orlando di Lasso kūrinį. Lasso doesn't have anything with these wrong Jew views, except the fact that he was the teacher of Palestine. Lasso nėra susijęs su šita kompozitorių linija, išskyrus tuo, kad jis pats buvo Palestrinos mokytojas. The piece actually is so the piece is a motet, so wrote for the church. Šitas Orlando di Lasso kūrinys yra motetas, parašytas bažnyčiai. But what's interesting is that this piece I found it, I have found in a organ manuscript. There you go. That's the piece. Štai Orlando di Lasso darbas. Five voice piece. How Lasso wrote. But the interesting thing is that I found this piece in a organ tablature here in Vilnius. Bet kas svarbu yra mums šioje programoje, kad šitas darbas yra surastas natų rinkinyje, rankraštiniam natų rinkinyje, kuris saugomas Vilniuje. It's like an organ book that was found in a southern province of Lithuania. Tai yra tarsi vargonininko natų sąsiuvinis. And in this tablature, these diminutions were written. Ir labai įdomu, kad šitam natų rinkinyje buvo užrašytos va štai šitos diminucijos arba šitie pagražinimai. You should know that for us, that's just gold. Senosios muzikos atlikėjams tai yra tiesiog aukso vertės toks dalykas. Like the other diminution of Francesco Ragnoni, we study these diminutions to learn how to improvise them. Lygiai taip pat kaip ir diminucijos, kurias parašė Palestrinos kūrinį Ragnoni, atlikėjai išstudijuoja jas, kad žinotų, kaip tų laikų muzikantai improvizuodavo. And now we have found these diminutions here. Ir mes radome šitas diminucijas užrašytas čia rinkinyje, kuris buvo susijęs su Lietuva ir su LDK teritorija. That's just fantastic for us. So you'll be the first ones here in these diminutions. Ir jūs būsite vieni pirmųjų, kurie girdės, kaip improvizuodavo muzikos atlikėjai Lietuvos didžioji kunigaikštystė. So this piece will be performed by me with a recorder and organ. Ir šitą kūrinį atliks Rodrigo išilginė fleita, palydimą vargonų. The other piece that I would like to show you is a piece found as well in Lithuania in the Sapiegas, so-called Sapiegas book. Dar vienas kūrinys papildantis šią programą, tai yra kūrinys iš taip vadinamos Sapiegos natų sąsiuvinio. Which is this one. So it's a piece that we don't know about the composer, we speculated a little bit. Tai yra nežinomo kompozitoriaus parašytas darbas. But it was found here in the book where Giovanni Battista Cucciola was working. Bet jis buvo, šita knyga yra iš, ar šitas natų rinkinys išleistas Vilniuje ir tam dvare, kuriame dirbo Giovanni Battista Cucciola. So it's very representative of the musical activities held back then in Lithuania. Taigi šitas kūrinys mums daug pasako apie tai, kokia muzika skambėjo Vilniuje tais laikais. And that's a piece by instrumental piece by Tarquinio Merula. Taip pat šioje programoje girdėsite Tarquinio Merulos instrumentinių kūrinių. So Merula, he was a fantastic Italian composer that worked as an organist in the Vasa Quarto. Tai nepaprastai svarbus italų kompozitorius, kuris Vazo dvare dirbo ne kapelmeisteriu, bet vargoninį. We are playing three instrumental pieces by him. Programoje girdėsite tris jo instrumentinius kūrinius. He stayed five years between 1621 and 1626 in working for the Vazo. Vazo dvare jisai dirbo penkerius metus nuo 1621 iki 26 metų. And he's very known nowadays in Europe because he was a fantastic composer working most of his life in Cremona. Jis yra
tikrai labai plačiai žinomas kompozitorius ir šiais laikais didžiąją savo dalį kūrybos ir gyvenimo jis praleido Kremonoje, Italijoje. It's actually a piece for two violins and continuo. Will be performed by cornetto, the soprano viola da gamba, which is a little violin, like a violin, but play in the gamba, in the legs. Šitas kūrinys yra parašytas dviem smuikams, bet šiame koncerte jie atliks kornetas ir nedidelė viola da gamba, kur yra smuiko dydžio, bet yra grojama pasidėjus ant kojų, dėl to, todėl kad da gamba, gamba reiškia kojus. And of course, organ and sackbut will play the continuo. O vargonai ir barokinis trombonas gros bosinę partiją ir baso continuo. So, there you go. I would like to know if you have questions about this, or comments, or wishes. Taigi toks labai greita programos apžvalga ir norim žinot, galbūt turi klausimų, ar komentarų, ar įžvalgų. Dėl to, ką girdėjot? Turiu. Kaip atrodė metus 16th amžiaus? How did this course look in the 16th century? Oh, but that's a very nice question. Labai geras klausimas. That's very nice, thanks. How did it look 16th century, huh? Yes. Rodrigo galvoja, kur greitai surasti pavyzdį. That's one little example, that's not more very representative. I will take that back actually, because it's more about German 17th century. Čia gal ne pats reprezentatyviausias pavyzdys, čia yra vokiečių muzika ir 17th amžius. But for example, let me take a piece of the Libertad tablature. Pažiūrėkim, kaip atrodo tas tabulatūrinis natų rinkinys, kuris saugomas Vilniuje ir vadinamas Braunsbergo arba Liberta tabulatūra. Kaip ten užrašytos natos? That's our canto ferito page. Iš tikrųjų, Canto Ferito interneto puslapis, cantoferito.lt, turi kaip foną pasirinkęs puslapį iš tos Braunsbergo tabulatūros. Ir ten truputėlį pritemdytai, bet matosi, kaip natos užrašomos tabulatūroje, visiškai kitoks natų žymėjimas. Kai nori greitai ką nors surasti, tai dalykai pasislepia. Gal to tarp yra kitų klausimų? Aš norėčiau pasidėrėmoti, kaip iš tikrųjų tai, kas buvo kūrėma Vilniuje, šitos grupės kompozitorių, su kuo būtų galima palyginti, kas nors panašaus buvo tuo metu Europoje arba artimo? Galbūt Italijos įtaka, nes tai yra vat, itališka šeima, nu ne šeima, grupė kompozitorių. Kas dar itališko tuo metu, nes Italija taip, renesanso metu tai klestėjo. Another question is, could you give a comparison to these composers that were presented here? What are the similar composers of the same time very well known in Europe? Well, that's a very good question. So, I will talk about this car. Pirmiausia, trumpai apie šitas natas. So, the thing is that we are talking about a very, very exciting period in the history of music. Iš tiesų kalbam apie laikotarpį, kuris muzikos istorijai buvo nepaprastai reikšmingas. It's the confrontation, the transition between Renaissance and Baroque period. Tai darėjimas iš Renesanso į baroką. So if we have to pick one composer to represent this
transitions, we would have to pick Claudio Monteverdi. Jeigu reikėtų išrinkti vieną kompozitorių, kuris geriausiai atstovauja patį tą lūžį, tai būtų Claudio Monteverdi. So, I hope you all know Monteverdi, he's considered the father of the opera, with his Orfeo, he's not, but he's considered, because the first real opera composed by one composer. Jis laikomas operos tėvu, nors iš tikrųjų toks nėra, bet jo kūrinys buvo nepaprastai stiprus. And the thing that every time we talk about the importance of a composer, we have to understand that they had these two branches. Either they worked more to the church, either more to chorus. Kai bandome vertinti kompozitorių reikšmingumą, reikia atsiminti tą skirtumą. Vieni iš jų daugiau dirbo bažnyčiai, kiti rūmams arba pasaulietiniai muzikai. Monteverdi was working to everyone and he was producing very nice church music and very nice secular music, like all the three operas that we know he composed, I think near 10 operas. And we have three discarded. We have Orfeo, Opera and Ulisse. Monteverdi dirbo ir bažnyčiai, ir rūmams, ir žinome, yra išlikusios trys jo operos, nors jis yra sukūręs bene 8. So if we talk about a secular composer, more than church ones, we have to say the name of Francesco Cavalli, who was student of Monteverdi. Jeigu kalbam apie rūmų pasaulietinę muziką, tai būtinai turim minėti ir Francesco Cavalli, Claudio Monteverdi mokinio vardą. Do you know the name of Cavalli? Ar Cavalli vardas jums girdėjote? Cavalli is back then you should know that he was much more known than Monteverdi because he was like composer of the operas. We have 28 operas of him and he wrote more than 30. Tuo metu jisai buvo tikra žvaigždė, dėl to, kad kūrė tiek operų, jis parašęs beveik 30. Cavalli was so important that he, the King Louis XIV, hired Cavalli to work in Paris. Jis buvo toks žinomas ir mėgiamas tomis dienomis, kad Prancūzijos karalius Liudvikas XIV pasikvietė jį pristatyti pirmąją operą Prancūzijoje. Then we have, for example, in Italy, these two very big schools, the Venetian, that you can tell say the name of Villaert and Andrea Gabrielli. Italijoje tuo metu reikia kalbėti apie dvi skirtingas mokyklas. Venecijos mokykloje svarbiausi vardai yra Villaertas ir Gabrielli. Which were major church composers, right? Didieji bažnyčios, bažnytinės muzikos kūrėjai. Exactly. And then in France you had other composers like very important ones, like Lully, Jean-Baptiste Lully. Tuo metu Prancūzijoje svarbus kompozitorius buvo Jean-Baptiste Lully. Which was the first one French composer to write operas. Pirmasis prancūzų kompozitorius rašęs operas. After Cavalli came back to Italy. Po to, kai Cavalli grįžo iš Prancūzijos atgal į Italiją. So, about composer, well, it's a long, long list, but here I would like to present the score. That's a score. It's the transition between 16th-17th century. It's a typical printed version. Čia labai tipiškas natų pavyzdys, kaip tik atstovaujantis tą perėjimą iš 16 į 17 amžių. You see that the lines, they are not straight and they are intermittent. Matot, kad linijos nėra visiškai tiesios ir yra pertrūkę. And here you can see exactly, you see, that's everything a little bit higher. Ir kai kur netgi pakilė šiek tiek aukščiau. It's because each note had a stamp. Todėl, kad kiekvienai natai buvo pagamintas kaip štampukas. So they were put in the note and then in the lines and printed like that. Taigi buvo spausdinama po vieną natelę. Very, very, very big work. So didžiulis darbas. If they put a diezis like here,
a sharp. Jeigu reikia uždėti diezą, kaip čia. We have really to respect that, because it's very difficult to put that. Ir reikia labai to paisyti, nes įsivaizduokit, kiek jėgų kainavo išspausdinti tą dieziuką. And then what is very nice that you can see in this car is this, these symbols, like here. And here you see many of them. Matome daug įvairių simbolių, C ir J. It can be a circle with or a C, with or without a dot, a point. Tai C su, arba, su tašku arba be tašku. And these things with fractions, like these ones, they represent the different proportions, because tie ženklai išreiškia skirtingas metro proporcijas. We didn't have back then different beats. Dėl to, kad tuo metu nebuvo taip vadinamų taktų, čia nematom taktų brūkšnių. The beat, nowadays you can have a music like that, bam, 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 and bam, parai. Back then they didn't have, the only beat was the heart. Tais laikais jie vadovavosi pagrindiniu, pagrindinis būdas pamatuoti taktą, tai buvo širdies dūžiai, širdies plakimo ritmas. And that's why they had this amazing numbers of proportion to have different music speeds with the same beat. Ir iš tikrųjų dėl to jie kūrė tą proporcijų sistemą, kad turėtų skirtingus greičius, bet atitinkančius tą širdies plakimą. I think we have to go. We have to go. Yolanta has something to say. Per vieną klausimą turėčiau būdami. Ačiū labai, thank you very much for the interesting lecture. Mano klausimas, kaip istoriko žmogaus, kuris tik tai taip mėgėjiškai domisi dabar jau ir instituciškai senąją muziką, bet iš tikrųjų labai įdomu, ar yra bandyta surinkti informaciją apie tai, kokiems Lietuvos didikams, Lietuvos valdovams buvo dedikuojami tie kūriniai, nes ne tik turbūt rašomi, bet ir atitinkamai skiriami Lietuvos valdovams ir tiems mecenatams. Galbūt kartais yra tokių bandymų historiografijoje tą informaciją surinkti ir apibendrinti. Is there an information in the music history studies of to whom these pieces written by composers were dedicated to which people from Lithuania, from Poland, have you encountered? Yolanta was not there when I said that Francesco, I'm performing a piece by Balestrina with diminutions of Francesco Ragnoni. He was a composer working in North Italy, a gamba player actually, that wrote a treatise called Selva di Vari Passaggi. I do that before, in this book it's an amazing treatise of diminutions. It was in the first page he writes dedicated to the King of Poland. So that's why I chose this piece with this diminution. So the only way to see that it's in the original score or treatise or that, and they were always dedicating to not necessarily the person that he was working for, but like in this case, Sigismund wanted to hire Ragnoni, and they were in relationship, but he never made the trip. So iš tikrųjų dėl to labai svarbu yra tyrinėti originalius natų šaltinius, nes tik tai juose yra tos dedikacijos, ir iš tikrųjų praktiškai kiekvienas renginys buvo dedikuotamas kam nors. Ir nebūtinai tam didikui, kuriam muzikantas dirbo, bet ir tam, kuriam norėjo arba ketino dirbti. Tai pavyzdžiui, Ronjonė atvejs, jo rinkinys dedikuotas Vladislavui Vazai, su ketinimais dirbti pas jį, bet galiausiai iš Francesco Ronjonė kelionė iki Vazų dvaro taip ir neįvyko. Tai čia toks trumpas atsakymas, bet dabar tikrai turim bėgti, kad spėtumėm pasiruošti koncertui. Po koncerto prašom dar tikrai daugiau klausimų, o iš mano pusės patarimas jums geriau bus gražiau girdėti, jeigu sėsitės į galinę stėlę.